leido pasirinkti maždaug tokiam stiliui, kokią dainą norėtum dainuoti, tai aš pagalvojau, sėdėjau duše, pripažinsiu, pyliu ant savęs vandenį ir galvojau, take a look at me now. Tokia labai dramatiška, emocionali, gili daina. Žmogaus, kuris nusivylė, bet atsistojo ant kojų, kuris buvo sugniuždytas, bet sustiprėjo. Take a look at me now. Tai yra Take a look at me now, tikrai pirmoje vietoje ta daina. Nes emociškai stipri daina. Tas Take a look at me now, na, iš tikrųjų, įsimena, reiškia, to įlenda į galvą ir manau, kad iš tikrųjų tas priedainis, tos eilutės yra pakankamai įsimenamos ir tai iš tikrųjų Eurovizijoje nėra minusas, tai yra pliusas. Jinai reikalauja didesnio galbūt pateikimo ir daugiau pasiruošimo negu kitos dainos. Šita daina ypatingai priklausys nuo galutinės aranžuotės. Ir ji tiek pat rizikinga, bet tiek pat gali būti ir gera. Iš esmės labai svarbu, kad žmonės, kurie balsuos, jie balsuotų už tą dainą, kuri jiem įstrigo, kurią jie atsimena. Jeigu atsimeni, iš pirmo kartų vat, ir išeini niuniuoti vat, tos dainos, reiškia už ją ir balsuok. Ir tada viskas bus gerai. I'm ready now, this is my time to rise.
Ponios ir ponai, Vaidas Baumila. Ramūnai, ar galime pradėti nuo jūsų komentaro? Kai pirmą kartą išgirdau šitą dainą šių metų Eurovizijos atrankoje ir jos variantas skambėjo šiek tiek kitoks, negu girdėjome šiandien, pamaniau, kad tai yra didžioji atrankos nelaimė ir kad su šito kūriniu absoliučiai nieko neįmanoma nuveikti, kad ta daina tikriausiai kris pirmame etape ir ačiū Dievui ir nereikia jos daugiau girdėti niekam. Šį kartą atrodo jau truputėlį kitaip. Ir aš manau, kad tie atlikėjai, ir būkime sąžiningi, Vaidas nebuvo pirmas žmogus, kuris pavertė tą dainą štai tokiu dramatišku, lėtesnio tempo kūriniu. Tie atlikėjai padarė šitą dainą paslaugą. Kalbant apie Vaidą, pradžia truputėlį išgąsdino ir aš pamaniau, kad Vaidui būtų bloga naujiena, jeigu ši daina būtų išrinkta būtent atstovauti Lietuvai Eurovizijoje, nes jis tikrai iš trijų atlikėjų nebūtų šito kūrinio čempionas ir manau, kad jam būtų sunku pretenduoti į tą kelialapį į Euroviziją. Antroje dalyje, mano akimis, šiek tiek reikalai pasitaisė. Su tokiu pasirodymu, koks buvo šiandieną, aš vėlgi, na, galbūt ir neverta prognozuoti, kas bus po savaitės, bet sunkiai įsivaizduočiau jį laiminti, taip kad galbūt vis dėlto jam būtų parankesnis kažkuris kitas iš trijų kūrinių, kurie skamba pas mūsų atrankoje, vis dar ir toliau skambės. Deividai, ar iš tikrųjų šis kūrinys nelaimė? Na ne, tikrai nėra nelaimė, nes jis ko puikiausiai lankstosi ir jo jau buvo begalybė čia versijų pridaryta ir jos visos buvo ko puikiausiai pritaikytos skirtingiems atlikėjams. Tai rodo, kad... Ką sakėte? Viskas išskyrus originalią versiją, kurią mes girdėjome. Ir aš netgi žinau, kas tas versijas kūrė tikriausiai. Jūs, Ramūnai, tik tai neišduokite. Paulius Stanavičiaus grupę, prašom atkloti. Vaido atlikimas dar buvo šiek tiek žalias, bet tai natūralu, nes dainą jis išmoko ką tik, bet pritariu Ramūnui, kad emociškai šitą versiją tikrai gali paliesti klausytoją ir gali pelnyti tiek komisijos, tiek žiūrovų balsų. Pradžioje buvo tikrai natos nešvarios, viena tai visiškai buvo šuvis pro šoną ir tas dalykas iš tikrųjų įpjaunasi, matosi, kad jisai kankinasi ir na, negerai iš tikrųjų. Jeigu jisai galėtų truputėlį žemesnę tonaciją pasirengti, jis labiau atsipalaiduotų, nes dabar tas toksai spėgimas su mikstiniu balsu, tas nepošia dainos į patį galą ypatingą, ką jis ten išdarinėjo, tai aš nemanyčiau, kad toksai variantas dainos jai padėtų iš tikrųjų. Vienas dalykas, jeigu jisai prašo pažiūrėti dar kartą, o jisai visą dainą užsimerkęs ir sulindęs į mikrofoną, tai... Na, kas jį pažiūrės, jeigu jisai pats irgi pasižiūri tada, kad jį žiūrėtų kas nors, nes dabar užsimerkės ir ten kažką tai virina savo. Kartais labai dažnai kūriniai būna geri, bet paprasčiausiai būna nelabai gerai atliekami. Tai šį kartą Vaidas tai dainai nelabai padėjo. Vaidu tai visai netinka, aš labai atsiprašau. Va. Bet noriu pasidžiaugti, ta daina yra viena iš tų, kur man visai nieko. Tai yra labai sudėtinga dramatinė baladė. Ir dainininkas, kuris ją atlieka, gali pasiekti aukštumų, jeigu jis iš tikrųjų ją jaučia. Jeigu jis tik rodo savo balsą ir galimybes, daina žuvus. Daina man patiko. Šitas variantas, manau, yra niekinis. Atsiprašau. Prašau, Vytenė. Ačiū Lietuvos komisijai už nuomonę, už komentarus. Priminu, kad dainos numeris 02 nepamirškite balsuoti. Ačiū Vaidai tau. Arūnai, perduodam žodį tau.